Vyšta nenuputė tavęs? Buvo vakar vėjas, tai baisus, baisus. Privartė visko, o obelį nuvertė. Nu, jie jau laikas buvo. 30. Jeigu jau filmuojam, tai ir aš filmuosiu. Ką filmuojam? Ką filmuojam? Mano traktorių. Visi po krūmais davo. Saigučiai. Nu, mano sandėlis panašu, kad stovi. Nenuputė. Gal kažkiek tai tų... Ne, nenuputė kaip yra. Tik tai čia va celofanus nuputė nuo mano šitųgi malkų. Mano malkos čia naiva gūly žiemai padėtos. Sulyjo vis. Prašau jums įrodymas, kad jeigu nebūčiau nupurškęs rapso naktį, tai rapsas būtų likęs nepurkštas, todėl kad netinkami orai purškimam. Galėčiau teikti, išsivedė bazas šūnį. Pasidarykite projektą, statybos projektą. Kam tai sienai sutrešusiai? Stato dabar, norit pasistatyti namą. Turi būti namas A++ klasės, kitaip negausit projekto. Tai, nori seną trobą apsišiltinti, kad mažiau reikėtų šildyti. Nu, negalima. Ten turi būti supuvę rastai. Jeigu ne, mes jūs nubausim. Mes įpareigosim jūs, kad jūs susimokėtumėt meistrui, kuris yra testuotas. Nebūtinai galima pasidaryti projektą, sumokėti meistrui, nu, kuris turi popį. Ta prasme, jisai ne meistras, jisai iš vis gal net apie statybas nesiorientuoja, bet jisai atestatą turi, kad jisai gali dirbti su kultūros paveldu. Tai va, jam biški atbašliuosim. Jisai mum pasirašys, kad jisai padarė mum remontą. Viskas, slys. Rimtai. Ir tai yra įstatymai. Tai yra teisinga. Tai koks čia teisinga? Čia yra kokios aferos. Jisai pasakė, kad jisai gali padaryti. Tai kas čia yra? Tai čia yra žulikavimas grynas, kaip senelis mano pasakytų. Apsiverstų senelis. Ant kito šono, jeigu sužinotų šitos bairius, nu, ta prasme, tai yra durnių laivas. Stogas kreivas, lietvamžiai kreivi, žiemą sniegas nulaužė lietvamžius, iš lietvamžių bėga vanduo per sieną. Ir ką mes turim sienoje? Kultūros paveldas, statybos inspekcija, ko jūs nežiūrit? Taigi griūna namas, pažiūrėkit, va, va, apatiniai rastai kokie, va, pažiūrėkit, va. Tai nubauskit, tai gal įpareigokit mūsų sutaisyt. Mesgi negalim, mes neturim atestatų. Ta prasme, namo būklė yra kritinė. Bet statybos įstatyme nėra tokio kaip kritinė būklė. Kritinė būklė tai yra, gali būti sukelta meistrų tik tai statant. O... Va, pavyzdžiui, va čia va irgi, aš norėčiau susitaisyti, nes dabar ten yra keura ir lenda į vidų pelės, varlės ir visa kita. Bet negaliu, todėl kad tam reikia leidimų, tam reikia projektų. Mano prosenelio tėvas, ūkininkas, kuris buvo, jisai turėjo visus leidimus, jisai buvo testuotas statybininkas, žinokit, ir jisai tada, oi, kaip žinojo, kaip statyti. Čia yra sarkazmas. Nežinojus, kaip statytis jis statė, kaip mokėjo. Taip, kaip tais laikais statė. Tai va, tai, nu, jo, tai greičiausiai. Nes, nu, ta prasme, yra absurdas, kiek reikia pinigų sumokėti visom institucijom, kad jos leistų statyti, leistų remontuoti, nes statyti. Norėtųsi stogą pasikeisti, nes mano remontas viduje jau... Lubos visos sušlapusios, todėl kad bėga, vanduo per varžtus jau reikia kraigą normaliai sutvarkyti ir šiaip tai reiktų konstrukciją visą sutvarkyti, todėl kad jisai nu žiauriai yra kreivas ir visi lietvamžiai kreivi ir pakalimai kreivi, nu neišeina dabar naujus lietvamžius uždėti, todėl kad viskas yra kreiva, viską reikia tiesinti, kad ištiesinti reikia pirmiausia stogą pasidaryti tiesų. Tai... Mano jau tas jaunatviškas entuziazmas jau taip rankos tik tai žemyn ir aš galvoju, kad
Gal tiek to, gal tegul griūna jis ir pūna tas namas, nes nu fuck, žinai, tu tokie įstatymai durni, kad atrodo, kad mes gyvenam kažkokių tai patežusių bananų šaly, kur nieks nieko nesupranta, nieks nieko nežino, bet visi gudrus labai. Ir negaliu aš kurti istorijos, nes to nėra parašyta teisės aktuose ir reikalavimuose. Kodėl tie skundikas sėdi, žiūri dabar? Kodėl tu nepaskundi, kad atvažiuokit statybos inspekciją ir pasižiūrėkit, kaip namas griūna? Pūna namas supuvęs, nu aišku, namui virš 200 metų, nu tai nėra ką norėt. Kodėl kultūros paveldas neatvažiuoja pas mus? Nu gal jum kuo padėti reikia? Mes saugom jūsų pastatą, jūsų namą, jūs jame gyvenat, mes kadangi saugom, gal jum kuo galim stogą, pavyzdžiui, galim jum pakeisti. Ne, atvažiuoja, kai reikia išrūrint ir kai reikia pinigų nulupti. Aš kur pavasarį nusipirkau sklypą prie Piliakalnio Kalnuočių. Nu tai ką, gaunu dabar laišką, kad pasikeitė šitasgi kultūros paveldo įstatymas ir keičiasi vizualiniai reikalavimai sklypams. Tai ta prasme, jie man aiškins, kaip aš turiu savo sklypą prižiūrėti, kuris ribojasi su Piliakalniu, o Piliakalnio tai nieks neprižiūri, jisai krūmais apaugęs ir žalės nieks nenupjauna. Kad jau tokia gera diena, išsivalykim saloniuką biškė, tai čia jau uždulkėjo viskas. Reiks kilimą vėl plauti. Kas čia per delegacija dabar? Jeigu jau filmuojam, tai ir aš filmuosiu. Ką filmuojam? Ką filmuojam? Mano traktorių. Visi po krūmais dabar. Patį geriausią traktorių filmuojam. Mes jau kelti balsą už kadrą. Ir patį geriausią purkštuvą. Turbūt, kol naujas. Solidžiai, respektabiliai. Labai išmanaus traktoriaus ir išmanaus purkštuvo. Ir po to pažiūrėsim, kaip... Kurio rezultatas jis tikrai nustebė. Galinu jau. Sveiki. Šiandien turime labai įdomų projektą, kuriam reikės labai išmanaus traktoriaus. Taip pat išmanaus purkštuvo, kurio rezultatą jūs labai nustebėt. Kokį tai išpurkštį. Ką tokį? Kas čia per stebuklingas paveiksliukas ir stebuklingas gyvuliukas, kur laksta čia laukuose, tvorų nepaiso. Tai net pabėgo ant tiek pro tvoras, kad net per visą lauką. Išsidrebė ant lauko. Ir kadangi purkštuvas gali kiekvieną purkštuką atjungti, tai vat pavyksta tokius piešinius piešti ant lauko. Daugiau nebeduoda sumažinti, bet supratot apie ką. Ačiū, davė man patį išmaniausią purkštuvą, pažaist ir duoti tiesiog atsiliepimą. Tai būtent taip ir padarysim. Purkštuvas turi pultelį, kur gali išlipęs su pulteliu kiekvieną purkštuką pasibandyti, jeigu užsikišęs ar tiesiog nori pasibandyti, atei pakšt, pakšt, pakšt. Ir kiekvienas purkštukas atskirai išsijunginėja, nėra sekcijų, kad pas mane ten 3, 3, pusantra, pusantra. O čia yra kiekvienas purkštukas exactly purškia ten, kur reikia ir tiek, kiek reikia. Apie kintamas normas jau nekalbam gal, nes jau faktas, kad visi tai gali. Bet niekam nereikia tokio purkštuvo, kur kiekvienas purkštukas purškia atskirai. Kam? Kodėl? Todėl, kad nieks neturi tokių antenų su 7000 su RTK, kur 2 cm, 2,5 cm yra paklaida, bet realiai pas žalią traktorių nebūna 2,5, būna 0. Atvežė Higvita man dar vieną transporterį, šitas su paėmimu paprastu,
motoras, variklis viršuje. Ir mes su juo pabandysim padaryti šiupelio darbą, kad nereiktų šiupeliuot. Čia pirės grūdai čia. Galima būtų į lovį birent, bet galima ir ne į lovį birent, tiesiog ant žemės. Ir čia pakabinsim maišą ir pripilsim į maišą legrūdų. Galima netgi į tris maišus vieną čia pripilti, tada šitą patraukti šonan, pripilt antrą maišą. Šitas trumpas pirktas buvo, todėl kad nuo šito turiu dar 2 metrus, tai jeigu man reiktų šitą pasidaryti į priekabą, kad jisai pasiektų, tai tada tiesiog dasilginsiu 2 metrus čia va. Įsisukam, čia prasilginam 2 metrus ir tada jau tikrai ir į priekabą bus. Ir pavyzdžiui, netgi galima būtų valyti ir pilti ten į galą. Ir iškart mintis, kad dabar man būtų gerai mažiukas šakinis krautuvas. Ta maiša, kad palaikyti ir paskui jį padėti. Nes krautuvo reikia su kaušu. Ir iškart nesklandumai, razėtę ant kito nekišau, nes geriau nei vieną razėtę viską sukišt, tai neveikia. Veikia, bet neveikia. Šitas sukasi transporteris į priešingą pusę. Čianai fazę ne į tą pusę padai, sukeist reikia laidus 2. Na, dabar teisingam pusėm, nes jeigu neteisingam, tai nebyra grūdai tenai. Tačiau teikti, kad jau maišas beveik pilnas. Dar gal truputį tilptų daugiau. 4 maišus padariau, jie išpačiavo. Ir dar reikia. Daugiau. Dar 10 padaryti. Ai, va, kas suistravau greitai. Lovį. Nu ir visai sutemo. Reikia pradėti galvot, kaip čia šviesą susikabint, nes šviestuvus turiu, bet neturiu ilgų rankų, kad pasiekčiau pakabint ir laidus pravest. Nu, bet čia smulkmenos. Ant Subaru irgi ne iš karto gero šviesos atsirado. O ir šiaip, nirka per naktis dirba, mėgot reikia naktį. Kogi čia tokia išspuščius visa. Oi, kaip gražu, pažiūrėkit. O, tokia Subaru buvo vieną kartą. Spėkit kada. Tikrai ne prie manęs. Tokia Subaru buvo, kai aš ją pirkau. Tokia va visa šviežia. Kaip nauja visa. Oho, o gal neparduot visgi? Tokia visai kaip nauja atrodo. Balta,
Aš galvoju, buvo rūdas pas mane salonas, baltas buvo salonas. Kągi, turim 15 dienų iki kviečių sėjos. Tai per 10 dienų reiks susiskaičiuoti, kiek turiu glifosatą, nes reikia nusipurkšti kelis laukus, kuriuose yra daug kviečių, bet ne tos veislės kviečių. Reikia švarių laukų, todėl kad minimalus žemės dirbimas yra biški minusas, kad pabiros dažniausiai dalis jų išgyvena ir tada, jeigu, pavyzdžiui, buvo kviečiai, dabar bus miežiai, tai miežiuose bus kviečių. O reikia auginti vieną kultūrą, todėl kad paskui mum atskaičiuoja už tai pinigėlį, kad jeigu miežiuose randa kviečių, tai tada eina kviečiai prie šiukšlių arba atvirkščiai. Tai dėl to reikia kai kurios laukus išsivalyti, nusipurkšti nuo rundapų tradiciškai. 3-2, vienam hektarui viršaus užsipyliau, šitai 3 man reiktų. Dar kol kas jums nepasakosiu, kur čia kas, nes pats nelabai suprantu. Nu, tai čia yra bako plovimas, čia yra traukimas iš šito į baką pagrindinį, čia yra siurblys traukti vandenį. Bet jisai pumpuoja ne nuo kardano, sukasi siurblys, nėra siurblio to iš centrinio kaip pas mane. Čia yra hidrauliniai siurbliai ir greitis užpildymo, tai yra kosminis. Realiai, jeigu jisai neturėtų funkcijos, kad kai tu pradedi piltis į bakelį chemiją, jisai trauktų, tai tu nespėtum susimaišyti, kaip jisai greit prisipildo tos 4000 litrų. Bet jisai, kadangi tu atidarai šitą, pradedi pildyti chemiją, tai jisai sulėtina traukimą ir jisai traukimą naudoja tik tai, kad per bakelį pravaryti tą papildomą į baką, ta prasme, švarių vandenių. Supratau. Kai iš dviejų išsilanksto, patogiau yra, nes greičiau trunka. Nes jeigu prie stulpo privažiuoji, tai ilgai truks, kol susilankstysi. Bet galima užsisakyti tokias jas ir kad iš dviejų lankstytųsi, ne iš trijų. Bet jeigu privažiuoji į stulpą ir tau tik tai galiuką reikia užsilenkti, tai čia tiesiog važiuodamas gali galiuką užsilenkti ir paskui atsilenkti. Nereikia visko sulankstyti. Ta lauką nupurškiau 3 hektarus, net nesupratau. Nieko nesupratau apie purkštumą, nes ratu apvažiavau ir viskas. Ir jo, yra biški reikalų daugiau, 4 metrai papildomi. Nes įpranti prie to pločio, kokiu dirbi pastoviai, o čia dasideda 4 metrai, tai reikėjau žiūrėti. Ir labai masikuojas jisai, nes pasinė ratai vairuojami, o dišlius vairuoja. Tai kai sukasi, taip pats purkštuvas persisuka, nu ir tada sija irgi eina su lik purkštuvu. O kai ratai vairuojasi kitaip. Kai ratai vairuojasi, tai tiesiog ratai pasisuka, o purkštuvas tikrai navasyje beveik aplink, ne beveik, o ir aplinkė traktorių. Tai reikia atsargiai, kad ko nenumosikuoti. Jeigu taip suksės, va, tai tikrai numosikuosi, ką nors, kaip jis įsitinėjasi stipriai. Na, čia reikia įdirbio. O laisto purškia labai gražiai tokiais stambiais lašais. Dabar vėjas, kaip matot, yra tikrai nemažas purškimam, bet kadangi purkštukai didelį lašą formuoja, tai jo nenupučia į šoną. Jisai toks, nu lašas stambus. Tai va šitam lauke man dar trūksta per vidurį kokio nors medžio arba stulpo, nes apvažiavau ratu ir va kiek lipa. Nu, pagal vaizdą tai netilpsiu. Ten stulpas ir dar va šitas laukas. Arba vos. Nes turiu vietų, kur su anuo 24 metrų purkštuvų vos telpu. Pralinda per marytės. Ir taip važiuoju, nepataikiau, per kaimyno lauką važiuoju. Ai, bet jisai nepurškia ant kaimyno lauko.
Kodėl? Nu, todėl, kad Antas labai gudras. Antas turi ribą lauko ir jisai už lauko ribos nepurškia. Tai mes išvengiame konfliktų. Nu va, ir nupurškiau ir nelabai suprantu, kaip aš taip 12 hektarų nupurškiau, o visą laik šitos laukus purkšdamas 15 nupurkšdavau. Tai žiūrėkit, išmaniosios technologijos, taip prisijungi šlangą ir atsisuki kraną ir pili ir žiūri, kiek pribėga, kiek nepribėga, perpili, neperpili. Tai žiūrim, turim baką, pagrindinį baką ir turim švaraus vandens baką. Spaudžiam mygtuką, spaudžiam 3400 litrų mum reikia tam laukui nusipurkšt. Ir spaudžiam, kad jisai prisitrauktų ir jisai pats prisitrauks ir išsijungs, kai bus 3400 litrų. Ir viskas. Ačiū uždėmesi. Ir dar šitą lauką irgi nupurškiam, nes čia yra varpučio nemažai jau priaugę. Rapso tai gaila pabirų, kad jas nupurškiam, bet kitaip neišeis. Mums svarbiau yra varputį išsivalyti ir kviečius, kurie irgi čia yra ir jų neturėtų čia būti šiaip taip. O senoliai išvirto. Nebeatlaikė jau vėjo tokio stipraus. Tai panašu, kad su tokiu purkštuvu tektų per naują mąstyti ir skaičiuoti. Dėl kad žinau, kad čia reikia 17 hektarų, bet reikia 200 litrų viršaus, todėl kad nu, persidengia kažkur, tai daugiau išsipurškia. Ir užsidedu visą laiką 200 litrų viršaus. Tai yra vienas hektaras 200 litrų. Tai vat su šito purkštuvu nereiktų užsidėti 200 litrų, todėl kad užsidėjau 200 litrų ir jie liko. Aišku, geriau, kad nepritrūktų, bet antras laukas ir įrodymas, kad jisai tiksliai tai daro ir dabar kur tos 200 litrų dėt. Bandau išsiaiškinti, tai negi jisai neturi automatinio. Nu, prieš sulankstant reikia būtinai tiesiai išties, todėl kad vat lankščiau nesu neištiesinis ir lankstimo metu nulūžo vienas purkštukas, nulaužė jį kažkas, tai kai lenkėsi. Ir vat yra mechaniškai, nu, tarpsme, iš su pirštu gali išsitiesint, bet aš taip jaučiu, kad turėtų būt automatinis, kad nebūtų tokių bajerių, kai sulaužai naują purkštuką. Taip va, lenkėsi ir kažkas tai va ten taukštį padarė. Tai va, ausis, kadangi vienas jos pusė aukščiau buvo, jinai palindo po apačią garantuotai ir sulaužė. Nu, tai dabar išsiaiškinsim, kiek kainuoja purkštukas. Tai va, kadangi mes galim tai daryti, tai mes ir padarysim. Šitagi sistemos plovimas, ne, šitas, plovimas ciklais. Minimalus, maksimalus. Oi, siurbelį reikia paleisti ir jisai pats išsiplauna visą save. O, va kaip jisai plauna smagiai, kadangi purkštukas nulūžęs. Lietau nelyg, prašau, bent 4 valandas. Nu, o dabar važiuojam pa raneriuot. Vieną darbą tai yra prisipilti kūro ir ekologiško produktą. Adblių. Oi. Adblių.
ir nusileist padangose orą iki 0-1 dabar leidau. Atrodo su kliuškė, bet tokį darbą dirbant reikia daugiau traction, sukibimo su gruntu. Tai atrodo su bliuškė, bet reiktų va taip varatą žiūrėt, va iš čia va. Jo plotas stipriai padidėjo, gal net dvigubai teisingai susireguliavus orą. Padidėja dvigubai spaudimas į žemę ir tada jokių dublių nereikia. Svaigsta dar su dubliais kebra, bet žemas lėgės padangos daug geriau nei dubliai. Nes iš tikro, jeigu dubliuose po 2,5 pripūsta, tai iš jų naudos lygiai tiek pat kiek nulis. Ekologija tai va. Nusprendė, kad taip taupysim. Taip gamtą labiau mylėsim. Nežinau. Aš biškai kitaip galvoju. Šitie laukai nepurkšti. Purškiau kitus laukus dabar. Su runneriu dirbu tuos, kurie nėra purkšti. Čia šitam tai varbė, bet reikėjo jį nupurkšti, bet kadangi mėžių sėsiu, tai nebėra kada jo purkšti. Nu, žodžiu, vienus taip darau, kitus taip darau, kodėl, nežinau, nepaaiškinsiu tiesiog. Bandau visai ir paskui jau kaip sužinosiu, kaip yra gerai, tai pasakysiu ir jum. Nebuvo pas mane taip, kad va, jau 10 metų taip pat darau. Kiekvienais metais skirtingai darau, bandau ir purkšti, ir nepurkšti, ir vienaip dirbti, ir kitaip dirbti. Ir tiesiog ieškojimas to teisingo būdo, bet to gero jo nebus, nes dar nuo metų priklauso, nuo orų, nuo daug ko priklauso, tas būdas tinkamas, tai nežinau. Su vienu hektaru susitvarkinta. Nu jo, reikės su lėkštėm atvažiuoti, bet aš jau iš anksčiau žinau šitą, kad taip atrodo, nu, po noraginio norėtųsi lėkštėm, bet ai gal bus gerai, tai ne. Jeigu atrodo, kad norėtųsi, tai reikia ir važiuoti su lėkštėm, nes jos nu, labai pralygina, stipriai išlygina. Ir tada sekantis darbas, tai yra sėjimas, kuris turi būti labai tikslus, tai jisai bus gerai padarytas, jeigu su lėkštėm pravažiuosim. Nu va, o kur varpučių varpučiauskų nėra, tai visai gražiai išsidirba. Vos negalima bus ir sėti iš karto. Pabirų pridygė smilgų labai daug. Gerai, reik nepersidirbt šiandien. Tiksliau reikia palikti kitam kartu. Kažkuo jaučiu, kad sergu, bet nežinau kuo. Karšta, muša karštis. Šitas gerai. Lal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 
Paim kažko, pažiūlika. Pažiūlika. Pietku sako, kad išeiginė šiandien pasiemam. Atsisuko va kažkokios, tai iš apačios dalis maskatuot pradėjo, tai stabdom darbus, reikia eit namo pasimt varžtų, bet aisiu namo, tai jis jau mėgota. Tokių aštuonės turiu lempas, šviestuvus tokius. Tai pakabinsim juos ten, tai bus šviesiau negu ant Subaru. Gerai, reik pradėti sandėlį pabiškį tempt raktus. Manau, užgyventi komplektėlį šito nenešiu, šito dar pačėdysiu geresniem laikam. Ar blogesniem laikam, nežinau. Va, šitas nenaudojamas vis dar, tai galime jį nusinešti sandėlį ir naudot. Kiek čia jisai stovės be darbo, kaip sakantis. Žodžiu, nesąmonė kažkokia taip. Dar maža to, apsirgti reikia kuo nors. Važiuojam, pabaigsim. Pabaigsim pradėt. Skust.
Atvažiuokit ketvirtadienį, rugsėjo 7 dieną, in Kelmę, į lauko dieną, ko gero prieš paskutinę. Bus dojaus traktoriai žali, geriausi patys, bus raudona technika, pati geriausia. Mažūnų kaime. Užsiregistruokit Higvita Agro puslapyje. Facebook'e informacija visa yra pateikta. Vėl bus Raptorius, Mazdos. Galėsit išbandyti mašinas. Pro Maxą bus. Kokia bus mano sekanti mašina, spėkit. Subaru jau kaip ir išvažiuoja. Tai dar nebus nauja mašina ir tai dar nebus Defenderis. A, kokį radau gerą. Gerai, kad turiu frontalinį ant nosies. Tai galiu išraust va tokius žvėris, va tokius va. Kas į tolką akmenų parinkti? Šitas laukas kažkoks yra nerealus. Ne derliais, ne kažkuo, bet akmenim. Nu, tragedija kažkoje. Dabar vėl va. Nu, aišku, noraginis kutikas visą laiką iškelia akmenį, nes jis ir taip daro. Bet nu, iš kur čia tų akmenų šitagi ne karjeras. Samid, this car is very kind owner, feels the same way about it. Change the rear discs and pads. Nu va, sulikšiuota, su... suraneriuota. Na, pamiršau vieną daiktą visą. O, kaip čia buvęs. Šitas, kaip čia yra. O, ir vėl lyja. Jėga, lietus. Kaip reikėjo mums to lietaus. Vasara. Dar dviejų maišų panašu reikia. Atsargon. Ir bus baigtas mėžys, tada galima bus šitą krūvą mėžių čia sustumti. Ir tada galima bus rūgių pavalyti. Gal kam rūgių reikia, nieks nebeaugina šiai rūgių. Nežinau ir aš ką su jais. Ar dar pavyks man su jais ką padaryti. Projektas koks įdomesnis. Nes taip nuvežti parduot už 90 eurų, tai nebiznis visiškai. Žodžiu, ir tada kipsim jau su valymais prie kviečių. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.